Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime spalio mėnesio prognozę, kurią reikia žiūrėti kaip visada pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Kiekvienos savaitės raktinius žodžius užsirašyti į užrašinę ir dar nukeliauti ir pasižiūrėti jaunaties bei pilnaties prognozes, taipogi pagal 3 zodiako ženklus. Ir tokiu būdu jūs turėsite labai detalų mėnesio vaizdą. Suprasite savo kiekvienos savaitės, kiekvieno mėnesio pamokas, kurias svarbu praeiti teisingai. Ir manau, kad kiekvieną mėnesį su tais užrašais jums pavyks pragyventi sąmoningiau, priimti teisingus sprendimus ir tikslingai judėti savo tikslų link. Na, o dabar šiek tiek laiku nukeliaukime į lapkričio mėnesį. Pas mus nuo lapkričio 9 iki lapkričio 29 bus retrogradinis Merkurijus. Merkurijus keliauja atgal, tai nėra geras laikas naujoms pradžioms arba pirkiniams. Kaip žinome, Merkurijus veikia ilgiau, jo pašalinis poveikis jaučiasi ilgesnį laiką, tad jau nuo spalio 26 dienos iki gruodžio 13 dienos visą tą laikotarpį jūs tikėtina, kad jausite retrogradinį Merkurijų. Tai dabar kalbant apie kalėdinės dovanas, kas mėgsta jas pirkti anksčiau laiko, tai jums teks pirkti arba spalio mėnesį, arba laukti gruodžio 14-15, nuo tų dienų jau jūs galite pirkti dovanas. Jeigu pirksite per retrogradinį Merkurijų, tai tada galima pirkti tik tokius daiktus, kurie turi didžiulės nuolaidas. Jeigu pasitaikys jums juodasis penktadienis, kažkokios tai ypatingai didelės akcijos, tuomet galite pirkti, kad net jeigu ir pasigailėsite dėl pirkinių, tai bent jau, sakykime, finansiškai per daug nebūsite nuskriausti. Bet šiaip viską, ką perkam per retrogradinį Merkurijų, dažniausiai mūsų artimiesiems nepatinka ir pinigai būna išleisti kaip į balą. Tai jeigu norite išmokti pirkti dovanas per retrogradinį Merkurijų, kad jūsų pinigai nenueitų per niek, tai rekomenduoju įsigyti elektroninėje parduotuvėje būtent retrogradinio Merkurijaus įrašytą paskaitų ciklą, tiesiog 3 valandų informacija, kurią galite suklausyti kaip podcastą ir ten išgirsite visas paslaptis, į ką reikia atkreipti dėmesį, kokios dovanos būtų protingiausios, nes ne visada pasiseka, sakykime, išvengti to retrogradinio Merkurijaus. Kelionėms, naujoms sutartims, būsto pirkimui, automobilio pirkimui, viskam, kas labai brangu, nerekomenduoju pirkti. Nebent jums trūksta galvos skausmo gyvenime, tai galite priimti tokį iššūkį, bet po to kiek metų gali tęstis jūsų problemos, tai geriau, sakykime, atidėti rimtus pirkinius. Jeigu turėsite operacijas, keliones, taipogi rekomenduoju įsigyti paskaitų ciklą. Tai 10 metų patirtis, analizė, kiekvieną retrogradinį Merkurijų yra sudėta būtent į tą 3 valandų ciklą. Perklausę informaciją, jūs pilnai visam laikui suprasite, kaip jisai veikia, perprasite būtent jo poveikį ir kaip jo išvengti ir tokiu būdu galėsite padėti ne tik savo, bet ir savo artimiesiems, kurie net ir nežinodami apie retrogradinį Merkurijų vis tiek jį jaus. Tai siūlau nesnausti spalio mėnesį ir jeigu turite kažkokių tai svarbių užduočių, nepalikite jų paskutiniai spalio savaitei. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Esu labai dėkinga už jūsų įsitraukimą. Be jūsų aktyvumo šis kanalas tikrai taip ilgai negyvuotų. Tai didelis ačiū jums už tokį palaikymą. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o kas su manimi norėtų pabendrauti dar daugiau, tai kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir ten tikiu, kad kiekvienas rasite jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneš į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams spalio 1 savaitę.
Vienas patarimas skorpionams apie jų spalio mėnesį. Bei viena mėnulio žinutė skorpionams apie jų spalį. Skorpionai, norėčiau pradėti nuo jūsų spalio mėnesio patarimo. Jums iškrito taurių valetas. Taurių valetas yra vandens stichijos vaiko archetipas. Vandens stichijos zodiako ženklai būtent ir yra skorpionai, žuvis ir vėžiai. Tai toks jausmas, kad spalio mėnesį kortos jūs kviečia būti savoje stichijoje, bet labiau prisiminti savo vaikiškąją pusę. Taip, vis dėlto valetai pas mus yra vaikų energetika, nesuaugusių žmonių, ir kad mėnesį jums pavyktų pragyventi kuo sėkmingiau, kuo lengviau reaguoti į visus laukiančius iššūkius, išbandymus. Jums labai svarbu yra būtent prisiminti save vaikystėje. Kokie yra vandens stichijos vaikai vaikystėje? Jie yra labai kūrybingi, jie yra svajokliai, jie mėgsta svajoti. Toks jausmas, kad jų galvoje yra visiškai kita realybė. Ir nesvarbu, kas vyksta aplink jūs, jūs su savo fantazija, su savo mintimis galite padaryti savo kasdienybę gražesnę. Jūsų tos fantazijos gali jūs įkvėpti, gali motyvuoti, kad nepasiduotumėt, kad eitumėt savo tikslo link. Taipogi tokie vaikai vadovaujasi savo jausmais, savo intuicija. Šito dalyko taipogi spalio mėnesį reiktų jums nepamiršti, kad būtent bendrauti reikia su atvira širdimi, o ne per protą. Taip, jums reikia bendrauti per širdį, per savo jausmus, klausyti savo širdies, daryti tik tai, kas jums yra širdžiai malonu, ir užmegzti ryšius, bendradarbiavimą tik su tais žmonėmis, kurie jums intuityviai atrodo, kad yra jums priimtini, malonūs. Taip, jums jie nekelia kažkokio tai šleikštulio, nepasitenkinimo, diskomforto. Taipogi labai svarbu spalio mėnesį išlikti jautriems, neuždaryti savo emocijų. Tai, kaip jau ir minėjau, svajoti, fantazuoti, daugiau kūrybiškumo įnešti į savo gyvenimą, galbūt kūrybiški kažkokie hobiai, ar galbūt išeiti su savo artimaisiais į kino teatrą, į parodą kažkokią, į spektaklį. Viskas, kas susijęs su menu, taip. Ir apskritai spalio mėnesį pasistengkite turėti su jums artimais mylimais žmonėmis kuo daugiau tokių malonių, širdingų pokalbių. Ne apie apčiuopiamus dalykus, bet apie tai, kas vyksta jūsų viduje, kas jūs neramina, kas neramina jūsų šeimos narius. Taip, pabandykite su visais bendrauti per širdį. Ir tai gali jums padėti sėkmingiau ir lengviau praeiti spalio mėnesį. Na, o jūsų mėnulio žinutė, kuri jums iškrito: žinojimas ateina mokantis, išmintis gyvenant. Ir panašu pagal 1-2 savaitę, kad spalio mėnuo nebus ramus, taip, kad viskas vyksta įprastai po senoviai, ne. 1 ir 2 savaitė pas jūs tikrai bus sufokusuotos būtent į išmintį, būtent į tą antrą etapą. Taip, žinių jūs jau turite, o dabar mes pažiūrėsime, kaip jūs jas įgyvendinsite praktiškai, kaip jūs praeisite realybėje per tas pamokas. Ir jūsų tiek 1, tiek 2 savaitė bus pilna komunikacijos, galbūt kažkokie tai sandoriai, galbūt kažkam tai rašysite elektroninius laiškus, galbūt eisite su kažkuo į tam tikrus pokalbius, dėrybas, galbūt norėsite parodyti save, dalintis savo idėjomis, taip. Tuomet 3 ir 4 savaitė jos jau labiau treniruos jūsų kantrybę, ištvermę. Ir toks jausmas, kad jūsų mėnesis skils į 2 puses.
Ir kaip jau minėjau, lapkritį mes turėsime retrogradinį Merkurijų. Tai reiškia, spalio pabaigoje pagal šias energetikas panašu, kad jūs jau pradėsite jausti tą retrogradinį Merkurijų. Mėnesio pradžioje atrodys, kad viskas eina labai greitai, kaip per sviestą, viską įmanoma suderinti. Tuo tarpu spalio antroje pusėje jūs jau pajausite, kad ne taip greitai gaunate iš žmonių grįžtamąjį ryšį, kad tas grįžtamasis ryšys gali būti labai dvejopas, dviprasmiškas, kad jums trūksta aiškumo, koks galutinis rezultatas, kada jau bus ta žalia šviesa, kada mes galime judėti toliau, taip nuo to pradinio taško. Ir taipogi retrogradinis Merkurijus gali jūs šiek tiek priversti abejoti savimi, taip, kadangi viskas sulėtėjo, jums gali atrodyti, kad tai galbūt aš ne ten einu, galbūt kažkas ne taip. Bet tuomet prisiminkite tą vandens stichijos vaiką, kad jeigu širdimi jūs jaučiate, kad einate ten, tai nepameskite to savo pagrindinio tikslo. Taip, kartais gyvenime būna, kad viskas sulėtėja, bet svarbiausia ir toliau eiti tą linkme ir viskas išsispręs. Tai pradėkime nuo jūsų pirmos ir antros savaitės. Pirmąjį savaitę jums iškrenta dvi asmenybės, kurios kažkaip tai bus susijusios su jūsų to pirmosios savaitės įvykiu ir tie žmonės jums bus labai svarbus. Tai pirmasis yra Lazdų karalius, tai gali būti ugnies stichijos vyrukas, avinas, liūtas arba šaulys, arba jisai tiesiog bus tokios ugningos stichijos archetipo charakterio būdo. Ką tai reiškia? Žmogus arba dirba kažkokį tai labai aktyvų fizinį darbą, kur daug reikia judėti su kūnu, arba šitas žmogus vadovauja. Jisai labai mėgsta vadovauti, dalintis išmintimi arba fiziškai dirbti. Jam trūksta kantrybės sėdėti ir intelektualiai kažką daryti. Jisai labiau yra toks grupės komandos užvedinėtojas, kuris įžiebia visiems aistrą, arba visą dieną dirba fiziškai su savo kūnu. Ir šalia iškrenta kardų dama. Kardų dama gali būti oro stichijos moteris, tai yra dvyniai, svarstyklės arba vandenis, arba jinai būtent pagal savo archetipą ar profesija yra moteris, kuri yra labai intelektuali, vadovaujasi tik tai logika, jai labai svarbu išanalizuoti visus įstatymus, teisinius reikalus, jinai kartais gali žeisti savo tokiais gana šaltais, tiksliais komentarais, taip ne visi yra pasiruošę priimti tą tokią griežtą tiesą be jokių pagražinimų, sušvelninimų. Tai šita moteris, skirtingai negu tas karalius, šita moteris dažniausiai dirba sėdimą darbą, kur reikia analizuoti daug kažkokių tais popierių. Jinai puikiai oratorė, jinai daug gali kalbėti, jinai gali būti mokytoja, dėstytoja, moteris turinti daug žinių, galinti tas žinias labai greitai perskaityti, transformuoti taip, kaip reikia ir pateikti jums kuo aiškiausiu, lengviausiu būdu, taip. Tai gali būti, pavyzdžiui, kad tai bus jūsų tėtis ir mama. Tai gali būti, kad tai bus jūsų vadovas ir jūsų kolega. Tai gali būti, kad jūs pasikreipsite į du specialistus savo srities, taip. Ir kažkas vyks labai greitai, nes jums iškrenta kardų riteris. Kardų riteris yra bene pats greičiausias. Gali būti, kad iš šitų žmonių ateis informacija greitai ir jums reikės reaguoti. Pavyzdžiui, jūsų vadovas pasako, žinai, šitą ataskaitą, kurią darei, pasirodo netinka, reikia perdaryti iki rytojaus vakaro. Ir viskas, jūs neturite laiko pagalvoti, jūs turite greitai imtis veiksmų, keisti savo prioritetus ir imtis darbo, taip. Kardų riteris taipogi gali būti gana agresyvus, jisai gali sukurti tam tikrą konfliktą, ginčą, galbūt pavyzdžiui jūs įžeistos moters kažkokie tai žodžiai, taip, ir jūs norėsite kovoti, tai pasižiūrėkite, kad jeigu tai tiesiog ginčas, neverta į jį
bristi, taip, labai paanalizuokite, tas sąmoningumas pirmąją savaitę labai svarbus. Jeigu tiesiog jūs suerzino ir tas pyktis link nieko nenuves, tai pyktis neverta. Bet kai iškrenta kardų riteris, šita korta rodo, kad jeigu jūs žinote, kad pagal visus teisinius reikalus jūsų prašymas turi būti patenkintas, tai jūs galite gana agresyviai spausti tuos žmones, kad gauti savo rezultatą. Šita korta gali rodyti, sakykime, kad įsigijote kažkokį daiktą, nepraėjo 14 dienų, kažkas su tuo daiktu ta preke nutiko ir jūs norite grąžinti tą prekę. Ir pavyzdžiui, pardavėjas sako, kad ne, čia viskas su to daiktu gerai, čia jau jūsų kaltė, kad jisai taip sulūžo ar kažką, o jūs puikiai žinote, kad čia ne jūsų kaltė, kad galbūt jūs tos prekės beveik nenaudojote ar pirmą kartą į rankas pasiėmėte, taip. Tai tokiais atvejais jūs galite gana agresyviai spausti tą pardavėją. Galite pasakyti, kad aš žinau savo teisės, aš kreipsiuosi į vartotojų teisės, jeigu nepavyks gražiuoju su jumis susitarti. Tai tokiu būdu jūs galite gauti būtent savo tą rezultatą. Bet šita korta rodo, kad jau tada reikės šiek tiek pasistengti ir parodyti tam tikrą savo valdžią, įrodyti savo tiesą gana agresyviai, bet jums pavyks gauti to rezultato. Kitais atvejais, kaip ir sakiau, jeigu tiesiog jūs kažkas įžeidė ir tas pyktis niekuo nepadės, tai pasistengkite sukontroliuoti save, nes šitas kardų riteris, mes matome, jau yra užsimojęs taip su savo tuo kardu, tai jūs turite labai sąmoningai suprasti, kurioje situacijoje jums verta tą kardą naudoti, kurioje ne. Kitas reikalas tai gali būti, kad pavyzdžiui, jūs laukiate kažkokio tai atsakymo, informacijos, galbūt jūs aplikavote į naują darbo vietą, taip, ir netikėtai pirmąją savaitę atskrieja pas jūs atsakymas, bet būtent tas kardų riteris, taip, jums gali rodyti, kad atskrieja pas jūs informacija, kad taip, pavyzdžiui, jūs praeinate į antrąjį etapą, kuris vyks ten, pavyzdžiui, po 3 dienų ir viskas, ir jūs turite greitai ruoštis, ką jūs renksitės, kur jums keliauti, ką jūs kalbėsite, pasiruošti tam antram etapui, taip. Tai gali būti tokios situacijos, kur reikės greitos reakcijos, kur gali būti, kad teks atstovėti savo teisės, bet vėlgi sakau, tai turi būti pagrįsta įstatymais, kodeksų darbo, taip. Tai negali būti, kad tiesiog aš užsimaniau, ir aš kovosiu iki paskutinio kraujo lašo, kad tai gauti. Ne, tai turi būti taip, kad aš žinau savo kaip vartotojo teisės ir jūs privalote padaryti tą ir tą. Tuomet jūs išlošite, gausite savo rezultatą. Tai ar greita žinia kažkokia ateis iš šitų žmonių, ar jūs su jais bandysite kovoti, įrodinėti savo tiesą. Tai gali būti net pavyzdžiui, kad jums reikia kažko iš tų žmonių, ir jūs turite gana intensyviai, turite būti pasikaustę savo argumentuose, norėdami jiem įpiršti savo tiesą. Taip, pavyzdžiui, jūs norite įrodyti, kad jūs esate pats tinkamiausias kandidatas šiai darbo vietai. Jūs norite įrodyti, kad tik su jumis šita įmonė turėtų bendradarbiauti. Ir tai nebus lengva. Šita korta tuomet jums rodo, kad tikrai pasiruoškite prieš eidami į tą pokalbį, taip. Visi argumentai, visi faktai, visa statistika, tokiu būdu jūs pasieksite savo tiesos. Tokiu būdu jūs laimėsite tą poziciją. Antroji savaitė gali būti būtent pirmosios savaitės tęsinys, nes jums iškrenta kardų tūzas. Vėlgi, čia turėjome kardą, čia turime kardą ir čia turėjome moterį su kardu. Kardų tūzas rodo pradžią susijusią su komunikacija. Pradžia susijusios su komunikacija gali būti tam tikros sutarties pasirašymas, tam tikro leidimo, vizos, kažkokio tai dokumento gavimas. Tai gali būti žodinis susitarimas.
Tai gali būti kažkoksai tai svarbus pirmasis susitikimas su žmogumi, su kuriuo gali nusilipdyti kažkokią tai perspektyvą ateityje. Šitas kardas gali ir nukirsti kažką iš jūsų gyvenimo, bet pagal kortas, kurios eina toliau, aš labai abejoju, kad šitas kardas kažką kirs. Visos kortos kaip tik rodo didžiulį potencialą naujai sėkmingai pradžiai, potencialą naujam darbui, naujam verslui, naujam bendradarbiavimui. Labai nuostabi savaitė ir panašu, kad ta antroji savaitė, kaip jau ir sakiau, bus pirmosios savaitės tęsinys. Tai va, tas kardas rodo kažkokią tai svarbią komunikaciją. Ar jūs su kažkuo susitiksite, ar kažkas jums kažką parašys, ar jūs kažkokį tai sandorį pasirašysite, ar gausite kažkokį leidimą, dokumentą ir šalia jums iškrenta pirmasis didysis arkanas magas. Magas rodo, kad atėjo laikas savo svajones paversti realybę. Būtent pamąsčiau, padariau. Tai ne laikas, kada reikia laukti, o tai yra laikas, kada reikia labai greitai visas mintis, idėjas paversti realybę. Magas valdo visas 4 stichijas ir mes matome iliustracijoje, kad šita moteris turi visas 4 simbolikas stichijų. Mes matome taurę, monetą, kardą ir lazdą. Reiškia, kad magas turi užtektinai kompetencijų, patirties, pagalbos, visus rezervus, kad paverstų savo idėją realybę, kad jo svajonė išsipildytų. Tai jum tiek pirmoji savaitė, tiek antroji savaitė rodo, kad ateina metas veikti, parodyti save. Magas yra puikus oratorius, jisai geba įtikinti žmonės, kad jo idėja yra pati geriausia, kad jis yra profesionalas. Tai ypatingai jeigu jūsų naujos pradžios susijusios su kažkokia tai komunikacija, kur jūs turite daug kalbėti, tai irgi yra labai palanku. Ir jūs gaunate iškart tą antrąją savaitę nuostabų rezultatą, jums iškrenta monetų 9. Monetų 9 yra aukšti finansai, galite gauti kažkokių tais pajamų, ar tai būtent jum grąžins jūsų pinigus, taip jeigu kažkas susijęs su vartotojų teisėm, ar tai bus pasirašytas kažkoksai tai bendradarbiavimo kontraktas ir jums iškart sumokės, pavyzdžiui, kažkokį tai avansą. Ar jūs iškart pasirašote darbo sutartį ir iškart, pavyzdžiui, jums suteikia darbinį automobilį, kompiuterį ir jūs jaučiate iškart kaip atlyginimo dar negavote, bet ta jūsų vertė jau išaugo, taip. Tiek magas, tiek monetų 9 yra vieno žmogaus korta, taip, tai yra individualistų kortos, kurios rodo nebejokite savimi, jūs turite visus resursus, kurie jums yra reikalingi, kad jūs pasiektumėt savo tikslo, net nebijokit, net nedvejokite savimi, viskas bus įmanoma antrąją savaitę. Monetų 9 tai yra moteris su statusu, gali kilti jūsų statusas, gali kilti jūsų pareigybė, galite kažką tais brangaus įsigyti, nes monetų 9 gali rodyti tiek, pavyzdžiui, kažkokius tai prabangos pirkinius, prabangos prekes, taip. Moteris turi pakankamai pinigų palepinti save ir nepergyventi, kad po to neužteks ant duonos kąsnio. Tai šita moteris ir pasitiki savo išvaizdą, savo grožiu, yra rami, nes jos finansinė padėtis puikiai. Tai antrosios savaitės naujos pradžios jums gali atnešti ir labai gerą finansinį rezultatą, kuriuo jūs didžiuositės, kad taip, čia aš visą tai padariau. Tai arba jūs kažką labai gero nusipirksit ir brangaus, arba jūs pasirašysit kažkokį sandorį, kuris jums gali papildyti jūsų piniginę. Tai gali būti, pavyzdžiui, net ir draudiminė išmoka, tai gali būti ir kažkoksai tai išsireikalavimas už nekokybiškas prekes. Tai tiek pirmoji, tiek antroji savaitė rodo, kad eikite, stenkitės, darykite, jūs gausite rezultatą. Tuomet 3 ir 4 savaitės labiau rodo, kad
Nesvarbu, kas vyksta aplink jūs, nepameskite savo tikslo ir toliau darykite. Net jeigu įsivaizdavote, kad viskas eis kitaip, negu yra iš tiesų, nesvarbu, tai yra tik laikini kažkokie tai stabdžiai. Šiek tiek pakentėkite ir toliau dirbkite ir po to jūs gausite savo rezultatą. Tai vat trečią savaitę jums iškrenta mėnulis. Mėnulis yra nežinomybės korta, mėnulis yra nakties korta, o kaip sakoma, rytas už vakarą protingesnis. Kodėl? Todėl, kad naktį nieko mes nematome, yra tamsu aplink mus ir mėnulis vat ir turi tą tokią energetiką. Galbūt jūs lauksite kažkokio tai atsakymo, patvirtinimo, nesulauksite. Arba jūs sulauksite atsakymo, grįžtamojo ryšio, bet tas grįžtamasis ryšys bus labai miglotas. Mėnulis rodo ir mūsų baimės, kurios kyla į paviršių. Galbūt viskas vyksta gerai, bet tiesiog ta nauja pradžia iškelia jūsų abejonės savimi į paviršių, taip. Galbūt iki to laiko, jūs sėdėjote ant sofos ir nereikėjo nieko bijoti. Dabar jūs išeinate į visuomenę, galbūt kažkokios tai naujos pažintys, naujos užduotis ir jūs pradedat abejoti savimi. Ar tai mano nosiai, ar man pavyks, galbūt aš brendu visai, kur man nepriklauso ir kur man netinka. Va tokios įvairiausios abejonės gali būti, taip. Galbūt į kažką kreipsitės ir kažkas jums atsakys ne. Džiaukitės, kad jums atsakė ne. Tai ne dėl to, kad jūs esate kažkokie tais blogi, netinkami. Tiesiog reiškia, kad visata nenorėjo jūsų suvesti su tuo žmogumi, nes galbūt jūs labai nuo jo nudegtumėt, galbūt jūs nesutartumėt, galbūt jūs rasite dar geresnį partnerį taip, su kuriuo jūs galite ten kurti savo verslą, bendradarbiauti, galbūt kažkas geresnio pas jūs atkeliaus. Tai neabejokite savimi ir jums iškrenta lazdų septynetas. Lazdų septynetas rodo, kad žmogus turi kovoti, nepaleisti to savo tikslo. Taip, mes turėjome panašią ir čia situaciją, tik kad čia galėjo būti kažkokia tai skubi žinia, ar greitai reikia keisti savo prioritetus. Tuo tarpu lazdų septynetas nelabai susijęs su greitumu. Lazdų septynetas rodo, kad aš turiu vienas, pavyzdžiui, atsistoti ant scenos prieš visus. Tai jau yra baimė, taip. Galbūt aš turiu kažką pristatyti, kažkokią prezentaciją ar parodyti savo talentus vienas prieš visus. Tai jau yra nelabai komfortiška, taip, daugelis žmonių turi viešo kalbėjimo baimę. Tuomet lazdų septynetas gali rodyti, kad jūs vienas turite tokią nuomonę, o visi likę, kurie yra šalia jūsų, turi visiškai kitokią nuomonę ir jums reikės įrodinėti, kad jūs turite teisę turėti tokią nuomonę, kad nėra nieko blogo tame, ką jūs ruošiatės daryti. Taip, galbūt tai jūsų artimieji, kurie turės visiškai kitokią nuomonę, galbūt darbe jūs vienintelis turite kitokį požiūrį į situaciją ir jums reikės kažką tai įrodinėti. Bet kokiu atveju lazdų septynetas rodo, nepameskite to pagrindinio savo tikslo. Net jeigu visi jums sakys, kad jums kuku, nemeskite to tikslo, taip. Dažniausiai, kurie sako, kad jums kuku, jie patys gyvenime, kaip sėdėjo ant sofos 20 metų, taip ir toliau sėdės. Tai tiesiog eikite ten, kur jums širdis sako, taip. Net jeigu yra abejonės, net jeigu jums neaišku, kur link viskas bus, bet nepameskite savo tikslo. Plius lazdų septynetas gali rodyti plėtrą. Plėtrai šita korta yra labai nuostabi. Kai jūs, pavyzdžiui, atsidarote elektroninę parduotuvę, jūs pamato iš visų pasaulio kampelių. Tai yra plėtra. Taipogi šeimos pagausėjimas, tai yra šeimos plėtra. Persikraustimas į didesnį būstą ar į didesnį miestą, tai yra jau pasaulėžiūros plėtra, taip. Tai kažkokio tipo plėtra čia gali pas jūs būti aktuali trečią savaitę. Tai mes matome tam tikrą kovą, plėtrą savo požiūrio
apgynimą, mes matome mėnulį, kuris rodo tam tikras baimės, neaiškę situaciją, kaip viskas išsivystys. Ir mes matome taurių ketvertą, mes matome, kad yra pasiūlymas teikiamas šitai moteriai, bet šita moteris sukryžiavusi rankas greičiausiai nenori to pasiūlymo priimti. Tai vat galbūt kažkas pas jūs ateis su pasiūlymu ir prieš priimdami ar atsisakydami to pasiūlymo turite susitvarkyti su savo jausmais, emocijom. Vat būtent tas mūsų vaikinukas vandens stichijos, taip, labai svarbu pasikliauti savo emocijomis, jas susitvarkyti. Jeigu jūs esate išsekę, neskubėkite priimti pasiūlymo, taip, nes negalėsite atiduoti 100% savęs tai veiklai. Jeigu jūs norite kažkam atkeršyti ir iš keršto pasiimti tą pasiūlymą, nors jis jums nepatinka, taipogi jo nepriimkite. Bet jeigu jūs jaučiate, kad pasiūlymas geras, tai neskubėkite jo atsisakyti, taip. Taip, galbūt jūs šiuo metu esate pavargę, tiesiog šiek tiek pailsėkite, apsvarstykite, kokie pliusai, kokie minusai ir pasižiūrėkite, galbūt tas pasiūlymas yra jums labai perspektyvus. O galbūt jūs kažkam siūlėte savo pagalbą, siūlėte save kaip, pavyzdžiui, darbo jėgą, bet kažkas, pavyzdžiui, jums pasakė ne. Ir viskas su tuo gerai, kartais mes gyvenime turime gauti atsakymą ne, kad mus gyvenimas šiek tiek pakreiptų kitą linkme ir jūs pamatysite geresnę opciją, geresnį variantą, kaip jums galima tą savo situaciją išplėtoti sėkmingą linkme, taip. Bet kokiu atveju nebijokite pasiūlyti ir taipogi laikykite savo. Nepameskite savo tikslo, kad ir gautume ten kažkokį tai atsakymą, kad ne, mums jūs netinkamas, ar būtų kažkoksai tai laukimo periodas, ta nežinomybė, taip, vat būtent, ką man atsakys, kiek man laukti, o ką jūs žinote, galbūt jums atsakys taip, tiesiog tą įmonei, pavyzdžiui, reikia šiek tiek susidėlioti savo tolimesnius veiksmus ir taip įmonėse dažniausiai niekas greitai nevyksta, taip. Tai jūs turite šiek tiek palaukti, bet kol jūs laukiate, nebūti va toje depresinėje nuotaikoje, kad viskas man per vieną dieną neatsakė, reiškia, aš esu netinkamas, reiškia, aš niekur esu netinkamas, aš niekur negalėsiu įsidarbinti, aš neturiu jokių talentų, aš niekam nereikalingas, manęs niekam nereikia, taip. Nes čia vat yra tokia depresinė būsena, čia yra baimių abejonių korta ir vis tiek žmogus eina ir kovoja, taip. Tai nepamirškite eiti į priekį, kad ir kokios čia iliuzijos, abejonės ar depresinė nuotaika gali jūs aplankyti 3 savaitę. Jeigu jaučiate, kad keliaujate į depresiją, nepamirškite savo vaikučių. Nepamirškite praleisti laiko su šeima, turėti jausmingų, širdingų pokalbių. Tai jums gali padėti atsigauti, išbristi iš to blogos nuotaikos liūno. Tuomet 4 savaitę mes matome monetų 5, monetų 7, lazdų 9 ir atkreipkite dėmesį, kad tie sunumeruoti arkanai, vat jų skaičiai didėja 5, 7, 9. Panašu, kad kažkas eina į pabaigą, galbūt tas jūsų laukimas eina į pabaigą, galbūt jūs artėjat link rezultato. Situacija auga, situacija vystosi ir tai yra gerai. Net jeigu jums atrodys, kad niekas neauga ir nesivysto, bet iš tiesų jau gyvenimas paleido tam tikrą motoriuką, kuris jau tą situaciją kažkaip bando spręsti jūsų naudai. Ir pirmoji korta, kuri jums iškrito, va tas monetų 5. Monetų 5 dažniausiai rodo skurdumą. Tai gali būti, kad per mažai pinigų, suprastėjusi sveikata, net gali būti tas dvasiškumo trūkumas, kad jums atrodo gyvenimas neteisingas, jūs nesuprantate, kad yra tas dieviškasis, stebuklingasis laikas, kad ne viskas vyksta tą pačią sekundę, kad jūs viską gausite, kada bus pats tinkamiausias laikas. Tiesiog reikia šiek tiek daugiau tikėjimo įnešti į savo gyvenimą, taip? Tai va 3 savaitę jūs turėjote taurių ketvertą.
Taurių ketvertas yra toks abejingumas, depresinė nuotaika, kuri gali peraugti į sveikatos problemas paskutinėje savaitę. Dėl to labai svarbu, kad jūs nesimarinuotumėte tame negatyve, nes tas negatyvas gali jums tiesiog susilpninti imunitetą, kas prie nieko gero neprives. Jeigu tai finansinės problemos, panašu, kad jūs einate teisingų kelių, nes iškrenta monetų septynetas. Ir monetų septynete mes matome, kad vyrukas jau užaugino savo medelį ir renka pirmuosius vaisius. Ką tai reiškia? Jeigu jūs dėjote pastangas iki 4 savaitės, paskutinėje savaitę jūs galite pagaliau jausti apčiuopiamą rezultatą savo pastangų. Jeigu iki to laiko jūs pastangų niekur nedėjote, tas jūsų skurdumas pagaliau jūs užmotyvuos, kad atėjo laikas kažkaip labiau pasirūpinti savo finansinę padėtimi, žengti pirmuosius žingsnius, galbūt reikia pagilinti savo žinias, kažkokios tai studijos. Galbūt atėjo laikas pradėti taupyti, atsidėti į šalį ten nors porą eurų per savaitę, taip. Galbūt atėjo laikas kelti savo kvalifikaciją, galbūt atėjo laikas ieškoti kažkokių tai ryšių, kurie gali padėti. Svarbiausia, kad tie finansiniai dalykai pas jūs auga iš 5 į 7, taip? Tai reiškia, jūs einate teisingų kelių. Ir net jeigu rezultato tą paskutinę savaitę neturėsite, labai svarbu, kad jūs eitumėt ir vatavot savo medelį ir toliau laistytumėt, tai yra ir toliau dėtumėt pastangas. Mes čia turėjome lazdų septynetą, čia mes turime monetų septynetą, jie abu yra apie tą patį. Nenuleiskite rankų, kovokite už save, už savo svajones, nenuleiskite rankų. Taip yra jau gyvenime, kad medis per vieną dieną neužauga, namo mes per vieną naktį nepastatysime ir iš valytojos į generalinę direktorę mes per naktį taipogi nepereisime. Taip. Tai yra tam tikri mūsų augimo vystymosi etapai, kuriuos mes turime praeiti. Ir jūs jau dabar esate gana aukštai, taip, tai jau yra septynetas, tai nėra pradžių kortos ten dvejetai, trejetai, čia jau yra septynetas, taip. Šalia jums iškrenta devynetas, lazdų devynetas, kuris rodo, kad jūs jau pervargot, jūs jau galbūt pervargot laukti atsakymo, kažkokio tai rezultato, kažkokio tai pagerėjimo. Lazdų devynetas rodo, kad gali būti pas jūs tokia mintis, kiek dar tai tęsis, aš jau pavargau, galbūt kažkokia tai užduotis, kuri jums labai širdžiai nemylima, bet ją reikia pabaigti, ar kažkoksai tai gyvenimo etapas nemalonus, bet jį reikia praeiti, taip. Tiek septynetas, tiek devynetas turi tą panašią energetiką, kad jūs laukiate, kada pagerės. Atrodo, aš dedu visas pastangas, kada viskas pasikeis taip į gerą. Tai jau tuoj greitai jūs gausite kažkokį tai rezultatą, nes mes matome, kaip iš 5 kyla į 7 ir 9 jau beveik pati pabaiga. Lazdų 9 sako, kad ir kaip būtų sunku, nemeskite to, ką pradėjote. Apskritai pas jūs tiek 3, tiek 4 savaitė, kad ir kokios jums ten negatyvios emocijos gali užplūsti, turėkite omenyje, nemeskite kelio dėl takelio. Nekeiskite savo tikslo. Net jeigu jums atrodo, kad niekas nesivysto, iš tiesų situacija artėja link pabaigos, kada jūs gausite rezultatą. Ir lazdų 9 dažniausiai žmogus remiasi į lazdą ir ta lazda jam padeda praeiti tą gyvenimo etapą. Ir ta lazda gali būti tiek jūsų pačių patirtis, kompetencijos, jūsų charakterio būdas, bet tai gali būti ir jūsų artimi mylimi žmonės, kuriems gali suteikti bent jau emocinę tam tikrą pagalbą, įkvėpti jūs ir tokiu būdu su jų pagalba jūs praeinate tą etapą. Tai labai svarbu yra nepamiršti savo fantazijų pasaulio, nepamiršti pajungti tą vaikišką energetiką spalio mėnesį, ypatingai antroje mėnesio pusėje, kai atkeliauja baimės, kai atkeliauja abejonės, kai reikia daug kantrybės. Nukeliaukite į savo fantazijų pasaulį, taip, kurkite kažkokius tai gražius vaizdinius, kurie jūs motyvuotų, kurie jums padėtų
išlaukti, būti kantriems ir išlaikyti tą pozityvą. Ir vat su šitu laukimu, su šita kantrybe, su šitu užsispyrimu ir ištverme pas jūs ateis išmintis. Būtent kaip ir buvo parašyta, išmintis ateina gyvenant. Čia jau mėnuo yra tas, kada jūs pajausite pilnai tiek naujas pradžias, tiek, kad reikia nepamesti savo tikslo, tiek, kad reikia ištvermės, tiek, kad reikia tikėjimo, kad viskas išsirutuliuos į gerą ir tikrai viskas išsirutuliuos į gerą. Tiesiog kelias link mūsų tikslų dažniausiai būna vingiuotas ir net ir tie įvykiai, kurie mums atrodo kaip nesėkmės, iš tiesų mus taipogi priartina prie mūsų galutinio tikslo. Taip kad skorpionai, eikite savo tikslų link, neleiskite abejonėms jūsų sustabdyti, eikite, bandykite, darykite tai, kas jūsų širdžiai yra artima. Tai prisiminkime dar kartą jūsų patarimą. Darykite tai, kas jūsų širdžiai artima, pasikliaukite savo intuiciją, atverkite savo širdį, turėkite daugiau širdingų, emocionalių pokalbių spalio mėnesį, išliekite artimiesiams savo baimės, tai jums padės išlikti pozityviems. Ir taipogi svajokite ir nepamirškite kažkokių tais kūrybinių veiklų, taipogi čia jums būtų puiku netgi nukeliauti prie vandens, kas turite galimybių kažkur tais, kur yra šilti kraštai, kur galite pasipliuškenti jūroje. Jeigu neturite tokių resursų, nukeliaukite bent į kažkokį tai baseiną, pasipliuškenkite, pabūkite saunoje, pirtyje, taip. Vandens stichija yra jūsų stichija ir jinai jūs gali šiek tiek apraminti ir nešti pozityvumo spalio mėnesį. Na ir prisiminkime jūsų žinutę, žinojimas ateina mokantis, išmintis gyvenant. Ir pas jūs atėjo gyvenimo etapas, taip, žinios visos yra jūsų galvoje, o dabar bandykite jas pritaikyti realybėje. Ir panašu, kad šitas mėnesis jums atneš daug išminties ir būtent šios pamokos, taip, ypatingai 3-4 savaitės, jums leis jau po to ramiau reaguoti į tam tikras situacijas, kai galbūt žmogus nepriema jūsų pasiūlymo ar ilgai delsia su atsakymu. Tai jeigu spalio mėnesį jūs galbūt jautriau į tai žiūrėsite, tai labai greitai jūs perprasite būtent tą bendravimą toje srityje, kodėl taip vyksta ir panašu, kad vėliau jūs visiškai ramiai tai priimsite, visiškai ramiai reaguosite ir tai yra jūsų svarbi pamoka keliaujant savo tikslo link. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės spalio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsižvalgyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Galbūt rasite savo tinkamą paslaugą, kuri įneš į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.